Praėjęs penktadienis kultūros mylėtojams Uostamiestyje buvo ypač dosnus. Klaipėdos parodų rūmuose pristatytos net 4 parodos. Klaipėdos kultūrų komunikacijų centro direktorius ypač vertina šių parodų autorių drąsą eksperimentuoti ir kviečia juos pažinti kitų kampų. Šias parodas vienyje įgarsintas ir pritildytas vaizdas. Menininkai stengiasi kalbėti ne tik savo techniką, tačiau man malonu tai, kad jau pripažinti autoriai, visi yra pripažinti autoriai ir jie stengiasi eksperimentuoti ir nebijo to daryti, nebijo būti pasmerkti ir nesuprasti. Parodų pristatymų maratonas prasidėjo jaukioje 2 aukšto galinėje salėje, kur buvo atidaryta žymiam 20 amžiaus lenkų menininkui ir filosofui Stanislavui Ignaci Vitkevičiui Vitkaci skirta paroda. Joje eksponuojama 19 originalių negatyvų, kuriuose daugiausia paties Vitkaci užfiksuoti jo amžininkai, iškilios to meto meno pasaulio asmenybės. Parodą pristatęs dramaturgas, poetas, eseistas Rolandas Rastauskas lietuvių pažintį su šia įžymia figūra vadino kiek netikėta. Paradoksas yra tas, kad mes ne jo kokios nors pjesės premjeroje teatre ir nuotraukų parodoje teatro foje, sakykime, o pradedame nuo 2 galo. Na, įsivaizduokime, jeigu Čiurlionį rodytume lenkams, rodytume nuo jo fotografijų ir tik paskui muziką ir dailė. Taip susiklostė, bet sykiu Klaipėda gauna unikalią parodą. Likusiame penktadienio parodų triptike 2 kūrėjų Agnės Jonkutės bei Remigijaus Treigio fotografijos ir tapybos paroda Išlaukti vaizdai. Anot Igno Kazakevičiaus, čia autorių kūriniai tarsi kalbasi pauzėmis, šešėliais. Rodos menininkai priartėjo prie tyrimo objekto, tačiau jo neįtraukė į patį grafiką. Pačių menininkų teigimu kūrybinis duetas gimė labai natūraliai, pokalbiuose apie kūrybą dailę. Taip pat neskausmingai vyko ir pats procesas. Metai po metų, sakinys po sakinį, kažkaip taip ir įvyko. Aš pasiūliau tą parodą. Taip, kažkaip ir įsirutuliavo tą parodą, nes būdami Berlyne, galbūt mes labiau artimiau ir vienas kito kūrybą pradėjom kalbėti apie tai, ką Agnė daro, ką mes radom tų bendrumų tokių. Daugumai netikėčiausia ir inovatyviausia tą vakarą pasirodė garso komiksų paroda Truputis diskurso. Mobiliosios programėlės pagalba parodos lankytojai gali ne tik pamatyti, bet ir išgirsti kiekvienai paveikslėlių istorijai specialiai pritaikytą garso takelį. Anot idėjos autorių, tai atitikmenų pasaulyje neturintis projektas, o mintis kurti garso komiksus gimė dirbant su radio teatru. Matėme tiesiog garso komiksų, kas buvo įvardinta tiesiog įskaityti komiksai. Tai galima sakyti komiksų audio knygos. Ir tai buvo pavadinta garso komiksais. Tai tiesiog su tuo nesutikome ir dėl to nusprendėme patys pasidaryti garso komiksus, tai kaip mes tai įsivaizduojame. Norėjusi kažkaip kažką kitą, kažką neįprastesnio padaryti, tai varadom tokią formą, aš nupaišiau tokius gana abstrakčius dalykus ir garso režisierė Julija ir kompozitorius Andrius jiems rado tokias jiems priimtinas formas. Tai dalį komiksų padarėm taip. Parodų pristatymų ciklą Klaipėdos parodų rūmuose vainikavo tekstilės meną į kitą kategoriją kilstelinti menininkė Inga Likšaitė. Ant tapybos drobės dygsnių siuvinėti jos paveikslai kūrė judančią vaizdo iliuziją. 2 paveikslų sluoksniai ir 2 technikos leidžia vaizdui keistis priklausomai nuo žiūrinčiojo padėties. Perspektyvi vizualaus meno atstovė pastaraisiais metais gyvena tarp Lietuvos ir Berlyno, tad namų sąvokos filosofija neišvengiamai persikelia ir į kūrybinius klodus. Aš galbūt atradau tą paralelė tarp kelionės darbe, kaip aš mastau, kas vyksta, kol paveikslas atsiranda ir tarp mano kelionių, tarp miestų, tarp šalių, tarp įvairių vietovių. Visas pristatytas parodas klaipėdiečiai ir miesto svečiai galės aplankyti iki gegužės 5 dienos.